Nors pats esu parašęs ne vieną citatą, mano pirmoj knygoje, va, ta pačioj nuoroda, galite prasisiųsti irgi yra kiekvieno mėnesio dienai citatą. Viena mano mėgstamiausia, bet čia kaip gyvenimo kredo, tai yra niekada nesustot. Niekada nesustot. Ir yra daug visokių frazių, bet iš esmės jos tokios nu, labai keistos. Pavyzdžiui, niekada nesustot, jinai labai graži, nes jinai neprodo, kad nesustot. Taigi, jeigu aš niekada nesustot, sakysime, mesgi nekalbame apie blogus dalykus. Na? Alkoholį niekada nesustot, kad alkoholį gerti. Jo, nu pavyzdžiui, ne, ten. Arba niekada nepasidok, ne, gerti alkoholį, nu negali taip, ne, mes kalbame pradžiai apie vertybės, ne, kas yra dora, gera, nekenkia, padeda, o po to tai galim kalbėti, ne, vat matot kaip yra. Bet viena iš tokių principų, iš tokių, vat, kas atėjo mane čia paklausė, kad kokias tau patinka, kokias nepatinka, apie komforto zoną jūs žinote mano nuomonę, tai yra visiškai netaip suvokta. Kita pasakysime, pavyzdžiui, tas pats Steve Jobsas, ne, lykit jauny, lykit alkany. Ir kaip daugelis dalykų, tai yra nu, graži frazė, bet tai neatspindi tikrovės. Jeigu žmogus alkanas, jis alkanas. Jeigu jis nealkanas, jis negali tapti alkanu. Negali likti. Tu arba alkanas, arba ne. Ir aš kalbu ne apie pilvą. Aš kalbu apie norą gyventi. Jeigu žmogus nori daug, jis nori daug. Jeigu jis nori mažai, tu nekaip nieko nepadarysi. Ei, nenorėk mažai, nenustok norėti daug. Taip nebūna, draugai. Ir todėl mes skiriamės. Nu, vienas siela didelė, o kito maža. Vienas padirbo. Pavasivaikščiojo parke, pavalgė skaniai ir jis geras, sieloje pilna, jis laimingas žmogus, o kitam visada negana. Ir reikia tai pripažinti, kad mes skyrimės. Ir va tas pats alkis, ar tas pats dar komforto zona kažkam, tu komforto zona, sakau, nu, tai gerai, o ko blogai. O mano komforto zona ten. Ten. Ir ten, kai aš rodu, jūs žiūrėkit ne į pirštą, o žiūrėkit, kur aš rodu. Ten komforto zona mano. Tai vat, todėl alkanas, motivuotas, ne, nori, nenori. Tai akivaizdžiai matosi, ko žmogus nori. Jeigu jis alkanas, jis daug daro. Jeigu jis nealkanas, sotos, nu, tai sotos. Niekaip nepriversi save. Būti alkanu ar būti motivuotu. Esam kokie esam. Reikia tai pripažinti ir mažiau klausyti tai, kas nesupranta, kai vyksta. Nes mes esame kokie esame ir mums reikia realizuoti save taip, kaip mums geriausia. Viskas kitas žaidimas proto.